Taigi sveiki, visi mes vis ir šnieja, kaip mes esam prie žaidimo, kuris vadinasi Climb the Wheelbarrow. Ir čia kažkoks turėtų būti žaidimas, kuris kelia nervus, nervuoja, kuris, na, tikriausiai pykti kelia. Ir aš esu žinomas, kad aš labai lengvai realiai supykstu ir aš labai lengvai pradu rėkti ir nervuotis. O čia žaidimas, kuris tą skatina. Tai jau, spaudžiam tikriausiai let's try. Gerai, mes kažkur leidžiamės iš viršaus. Man buvo duota sunki užduotis. Nunešti plytas į viršų kaip greičiau, kaip aš galiu. Aš esu mėlynas žmogeliukas. Aš galiu stumti plytas. Kiek aš turiu įdomų plytų? Aš turiu daug plytų. Hebra, man reikia nunešti plytas į viršų. Į viršų. Su šitu daiktu gavau save pointą. Gerai. Kodėl jis stovi nuo oro? Dar tas dalykas rieda atgal. Oh my gosh. Realiai, jeigu jūs nejudat į priekį, jis rieda atgal. Kas yra sunku. Ir palik kol kas, sako šitą shiftą, kad greičiau galėtum stumti. Aš greičiau nenoriu stumti. Reikia greičiau stumti. O. Šitą ratą reikia labai įdomiai žiūrėti. Nenukrisk. Gavau achievementą. Hebra, gavau achievementą netgi. Ir aš ten vos nesugretau. Checkpointas. Gerai, kol kas man sekas, žinokit, neblogai. Aš spaudžiu shiftą, kad galėčiau greičiau važiuot. Čia kažkas kėdės. Važiuok. Jis nevažiuoja. Žiuoja! Aš gaunu achievementų Steam'e. Už tai, kad aš pasiekiu aukštį. Gerai, gera. Ne, nesustok. Hebra, aš žaidžiu pirmą kartą. Ir man kol kas sekasi palyginus neblogai. Kažkoks buvo žaidimas panašus į šitą. Ten vadinosi Getting Over It, man atrodo, jis vadinosi. Aš prie pat checkpointo kito. Gerai, žiūrėkit, aš vis dar esu šiaip, aš dar esu labai žemai palyginus. Čia tikriausiai dar net nesiskaito sunku. Jėtus, čia tai kažkaip labai siaura bus. Važiuok. Hebra, gaunu achievementus aš. Aš gaunu ką tik 2000 metrų. Aš esu 2000 pėdų metrų, nežinau. Jeigu... Ne. Paspaudžiu restartą, man plytos grįžta. Kaip man delna suprakaitavo, jūs net neįsivaizduojat. Gerai, kad čia buvo checkpointas. Bet man reikia nuvežti kaip daugiau manoma plytų į viršų. Kai aš skraidau ore, man įdomiausia, realiai, bet... Aš jau prieš tai perėjau, šitą tai kažkaip greitai perėjau. Gerai, dabar reikia... Čia reikia nesusivelt, reikia važiuot tiesiai. Kaip? Kas čia per tvorą? Gerai, neklauskit kaip, kas čia dabar? Jisai kažkaip ore gali sukti, žinokit, aš nežinau, kodėl jisai ore gali būt, bet jisai gali būt ore ir aš dabar labai bijau. Jūs net įsitokit, man plaka... Rankos, ką aš čia pasakiau, plaka rankos, plaka širdis norėjau pasakyti. Ne. Važiuok greičiau. Laiptukai, aš prie pat checkpointo kito. Važiuok greičiau. Oba. Davai, nenukris, gerai. Čia neturėtų būti sunku. Man dar skambina į telefoną. Pakalbėjau telefonu. Aš, man atrodo, esu gana aukštai. Nesu aukštai aš. Bet čia kaip sunku, jūs net neįsivaizduojat. Kaip realiai, kaip aš pirmą kartą žaisdamas, sakyčiau, dar neblogai man čia sekasi. Nukritau tik vieną kartą, kas yra gerai. Bet... bet čia kuo toliau tuo sunkiai, bet taip nevaikiškai. Gerai, aš čia gal biškį... Davai per duris. Aš čia ką tik pravariau pro duris. Gerai, porą lentų. Gerai, čia tai nebus šitas sunkus. O, jos juda. Gerai, jos... Jisai sustoja biškį. Mes važiuojam toliau. Žinokit, nežinau, kaip ką tik pravažiavau pro tą šviesoforą. Neįsivaizduoju. Nenukrisk. Checkpointas labai netoli. Checkpointas. Žinokit, Getting Over It žaidimas galbūt sunkesnis realiai buvo. Aš niekad nesu žaidęs. Šiaip kaip man reikėtų pabandyti. Bet jame nėra checkpointų. Tai vis dėlto realiai tikriausiai dėl to sunkesnis, bet... Mums reikia plytas nuvežti patį viršų, kaip sako. Ten galėjau sukrist. O kas čia? O jėtus! Čia apšė dabar labai siaurai reikia važiuoti. Davai. Ne! Čia negerai. Paspaudžiu restartą, mano plytos grįžta po vieną. Kiek žinau, man reikia stengtis nejudėti, kol jos kraunasi. Ir pat, aš tiek daug turiu grįžt? Tiksliai, taip senai buvo checkpointas. Ai. Gerai, turiu vėl pro šluotą pravažiuoti ir po to vėl per tuos tris. Ojetus, per tuos tris kaip sunku yra pravažiuoti. O man atrodo, aš vėliausiai ir nepravažiavau per tuos tris prieš tai. Bet va, pro šitą reikia pravažiuoti. Pro šitą pravažiavom. Dabar šitą, va, trys. Davai. Pamečiau, kiek plytų.
Kiek plytų pamečiau aš ten, oh my gosh. Ojejej. Gerai, man ta vieta tai labai sunki kažkodėl tai, bet va ta, nes ten tokį turi menką posūkį. Ir ten yra labai nelengva. Nesuk, ne. Kas čia per garsai dvi? Gerai, kas neskuba tas laimi, ne? Kas neskuba tas laimi. Pagaliau, uuu, kaip čia siaura. Kaip čia siaura, checkpointas. Ooooo, finally. Žinokit, jau pabiškia mano nervai, o čia buvo skylė. Žinokit, pabiškia mano nervai jau pradeda pyktis. O kaip čia pereit? Čia šiška durna sofa labai, bet taip labai durnai padaryt. Dar ten kažkas sukasi. Kaip čia pereit šitą vietą? Ta prasme, kaip šitą vietą pereit? Man atrodo, čia bus ganai sunkiausia vieta va šitą, va dabar bus visam šitam žaidime. Aš įsivaizduoju, kad čia vieta, kur visi struglina. Bet man reikia tiesiog visuo daugiau, man reikia plytų nuvežti į viršų. Kuo daugiau, vos nepamečiau visų plytų. Kaip čia apsisukt? Davai, čiut. O palaukit, gal taip va. Man atrodo, ai. Gerai. Šitaip va, greičiau. Ne. Gerai, o, dabar čia reikia pravažiuot pro šitą. Važiuom. Pamečiau plytą, žinokit, man atrodo. Važiuok, kažkas plytą. Jo, pamečiau plytą, vargšė plytą. Nieko, dar turim daug plytų realiai. Dar galėsim pastatyti, nežinau, kodę betoninę. Kas čia per nesąmonė? Aaaa, buteliai. Hebra, čia buteliai. Ne. Važiuok. Man reikia žiūrėti apatinį ratą. Važiuok. Ne, prašau, ne. Ne! Kas čia per nesąmonė, hebra? Kažkaip man reikia sugebėti grįžti, bet nežinau kaip. O, palaukit. Man atrodo, sugebėsiu grįžti. Kodėl aš ore? O, nope, nesugebėjau grįžti. Ir vėl buteliai. Gerai, žinokit, aš net nežinau, kaip aš ten sugebėjau susielti, net nebuvo sunku iš tiesų. Va čia buteliai tai sunku. Šitie buteliai tai... Važiuok. Mėlina šikni, važiuok. Nesukris dabar vėl čia. Ne! Mes turim nuvežti plytą, mes atdysim didelę betoninę koją, kadangi nežinau, kodėl mes atdysim didelę betoninę koją, bet aš noriu didelės betoninės iš plytų kojos. Žinokit, tie buteliai visgi nėra taip sunku. Kas jo galva čia ką tik buvo? Aš net nežiūrėjau jo galvą, bet vis tiek pamačiau. Žinokit, buteli net nėra sunku palyginus, bet va šitą va šūdą kaip sunku yra užtaikyti dabar nuo butelių, nes taip aš kaip šonu reikia įvažiuot. Nu ir vėl. Tas ratas vis man tam nepataiko. Naujausiai, koks realiai yra šitų žaidimų rekordas? Čia tikriausiai kažkoks leaderboardas bus pačiam gale. Pažiūrėsim, per kiek žmonės sugeba pereit. Per kiek laiko aš pereinu? Jeigu pereisiu, žinokit, aš taip labai, aš noriu pereit jį, aš taip jį noriu pereit. Jūs net įsivaizduot. O, pervariau ženklą, pervariau. Dar vienas, ne. Davai, nesugribau kedvi. O, checkpointas. Tarpas. Oi, čia reikia man pasisukti ant šluotos ir per lėkštas važiuot. Kas čia per nesąmonė dabar? Kažkokio tai, oi, nenukris, kažkokio tai vamzdžių mes turim dabar važiuot. Kažkokio tai vamzdžių, dar per tą sunkiai pravažiuoja. Žinau, kad nežinau, ar jūs jaučiat, bet aš tokį nesveiką stresą dabar jaučiu dabar asme šitoj vietoj. Nežinau kaip jums, bet man tai čia žinau, kad labai baisu. Reikia greičiau čia. Čia checkpointų net nebuvo. Čia nebuvo checkpointo, hebra. O, checkpointas, prašau. Prašau, checkpointas. O! Kaip man delnai prakaituoja, jūs neįsivaizduojat. Gerai. Nedaug liko. Mėlina žmogiukai, nedaug liko. Iki, o gal daug. Matau kažkį liftą realiai. Gal ir nebedaug. Mes labai dideliam aukštyje esam. Aš čia per kažkas dėžės važiuoju. Per kėdės, aš gavau dar vieną achievementą. Čia jis kartais kaklo nenusilauš. Man atrodo, hebra, čia kaklo nusilauš šitoj vietoj. Uvas, kad nenukritau. Jo, jis čia galvą laužiasi. Ir čia šitos lentos juda, pasirodo. Gerai, atsargiai, kas neskuba, tas laimė. Man panižo akį. Nežinau, kaip gali panižt akį, bet panižo. Ne. Kai darbiški butelių. Ir labai mažas pagalys. Ir čia šluota ne pagalys. Checkpointą paėmiau. Gerai. Liftas, važiuojam. Ar čia ne liftas? Čia liftas? Gerai. Čia galas? Hebra, man atrodo, čia galas. Galimai. O gal... You did it. Laimėjau.
praleidau 815 sekundžių, nežinau, gal sekundžių, nemanau. Oh my gosh, kaip man prakaituoja delnai, jūs net neįsivaizduojat. Sako, pažiūrėk leaderboardus, pažiūrim leaderboardus. Ir hebra, rimtai, aš esu 47 vietoj su savo skoru 696 ir čia yra, manau, gerai. Čia, žinokit, žaidimas visgi nėra toks nežmoniškai sunkus, bet nėra lengvas, ypač keliose vietose. Kiek man trūksta iki pirmos vietos? 14. Na, jeigu norit patys pabandyti šį žaidimą, žinokit, jis kainuoja eurą Steam'e, tai gali, linkas yra aprašyme, jeigu norit pabandyti. Bet žinokit, šiam kartui buvo tikrai viskas, taigi žinokit, na, ačiū, žiūrėjo, su mumis visi yra, viso gero.